Labas rytas, labas vakaras. Taigi, draugai, nauja diena, nauja nuotykiai, šiandien antradienis. Susitvarkėjau, dabar pavalgysime ir tada matysime, ką šiandien pertikti ir ką šiandien veikti. Nemanau, kad epizodas bus kažkoks išskirtinis ar kažkas panašaus, bet tiesiog pabandysime pertikti savo dieną, kurią mes turime ir bandysime išnaudoti kiekvieną akimirką. Bet aišku, yra toks dalykas, kaip grįžimas į praeitį. Vakar pabaigė epizodą, prisėdome prie kompo ir parašėme beveik visą pažintinės praktikos referatą. Parašėme daugiau negu 1000 žodžių, todėl buvo ką veikti. Rašėme kelias valandas non-stop. O tai žinoma, iš dalies yra gerai, nes dabar automatiškai mes turėsime laisvesnės dienas, kai parašėme beveik visą referatą. Aišku, nežinau, ar aš gerai jį parašiau, reikės dar paprašyti, kad ištaisytų man tas klaidas lietuvių gramatikos ir panašiai, nes, norisi geriausiai įmanoma pažymį. Vienas įdomus dalykas, kad šiandien turime tik tai dvi paskaitas. Matematika ir anglų, nuo 12 valandos iki 4, todėl laiko iki 12 turime pilną. Ką galima veikti, net neįsivaizduoju, tiesiog manau, reikės pasižiūrėti dar visus namų darbus, pasidaryti viską, kad tiesiog ramiai kimarinti ir savaitgalis nesukti galvo. Dar plus tėčiai gimtadienis, reikia sugalvoti, ką jam padovanoti. Visi esi žinoma, tarėmės. Bet aišku, tėtis gali žiūrėti epizodus mūsų, todėl reikės nerodyti, ką perkame, nes čia iš gerosios pusės viskas. Užsimenant apie sporto tematiką šiek tiek pastaruoju metu, ryte atsikėlus taip tingiasi kartu sportuoti, ta prasme, motyvacijos nelabai yra, bet vis tiek sportuoju ir aišku, pradėjau sportuoti, tada viskas prasimuši ir viskas gerai būna, bet toksai atsikeli ryte ir toks galvoju, gal nesportuoti šiandien. Kas mintis yra ir manau daug kas susiduria su jumis, todėl jei jums labai sunku, labai tingite, norite tiesiog pamiegoti ir tiesiog eiti nusibrausti ir varyti kažkur į darbus mokyklas. Prisiverskite bent jau 10 minučių pasportuoti, ta prasme, automatiškai diena bus geresnė. Atsirado įdomus Windows subietas ir tipo dabar galimės per savo telefoną per Windows 10 kalbėti su Katana ar Cortana, kaip ten jį vadinasi. Tik įdomu, kaip ten veikia jinai. Cortana. Katana. Šitas jau senės yra tas mikrofonas, kažkur įdėktas, bet nežinau, kurie tiksliai vietai, bet yra. Turėsim dabar pavalgyti. Bet yra toks prikolas, kad, data gera, 17 diena, tik tai baigęs galiojimas, viskas normaliai. Bet prieš atplėšintis buvo taip įsipūtęs, kaip kečupas vakar dieną. Tas metoks visas įsipūtęs dabar. Kaip ir kvepia normaliai, kaip ir taip pat, todėl nubandysime. Kaita gerai, galima bandyti dėti jau. Jei daug vemsime, trėsime, nusinuodysime, žinosime dėl ko. Na, Lidlo lazanijos. Bet šiaip tvarkingai laikiau šaldytuvą visą laiką viską. Tai gal bus gerai? O, papa. Ką? O, kokia kaitra. Būna parašta, kaip skrunda visas sūris, tarsi nepasidaro rūdas, todėl žiūrime, kas čia gausis. Taigi, iškepė man, kai matote, biškį net paskrūdo. Tai va, reikia dabar kažkaip gražiai įsijimti visą tai. Dabar tik reikia sugalvoti kaip. Geriausiai, gerai. Tai yra nuo tik į saivorą, tarp ne, kristinybė. Viena ranka, kojam biškį sunku, bet kutėga! O, bet kaip jau kaito viskas. Karšta. O, papa, ką, tikėkime, bus gerai viskas. Ta matau, nusparkau šį kartą kitokio biškį geresnį. Nukryta mano gokas. Būsim dabar kaip per kokį Garfieldą. Lazanį. Savalgim lazaniją, plam, tikrai skani. Asmeniškai patiko, galvojau, kad bus bloga, bet pasirodo visai nebloga. Šiandien mes su marškinukais pirmą kartą į universitetą matrasvavom su marškinukais, nors gal kažkada jiem, bet taip senai. Kelnes, baltos kojinės, batukai, judamaikė, easy. Ir ta pačia oras, tavarsime taip šilta laukė. Na, jas toks taigus pastebėjimas, kad aš kaip pats kalbu su jumis, aš jaučiu, kai aš dažnai kartuoju tos pačius žodžius, pavyzdžiui, ta prasme. Kartu šitą frazę išsisai žiauri daug kartų, tai atsiprašau, jei jos jūs nervuoja ar kažkas panašaus. Žinot, ką mašiną ir gerą turiu, keptos duonos, papajų. Ir būtent atėjau jų, todėl kad grinai mečiau šiukles iš barako. Ir sakau, reikia pamašinę atėti biškį valgyti tų dalykėlį iš viską minuminų, nes aš nenoriu jų neštis į baraką, nes žinau, kaip bus, jie atsineš iš kartu viskas valgysiu. A jei bus mašinė, tai ketvirtadienį važiuojant namo. Turėsim pagraužti. Gerai, kad dar nusipirkam kokių tik šiukšlių maišų, nes šitie jau baiginėsi. Viskas namaliai, reikės šią savaitę dar, manau, išsivežti visus butelius, nes jų šiaip pilna. Ir kaip ir tiek.
Dar žinoma, kaip ir sakiau, sutvarkėm visą baraką kambarį, išvietėm viską, įsiplovėm tvarkingai, gražu, gera. O, reikia atsistoti. Čia va, pasitės jau čia užsikabiname šitą. Žodžiu, sutvarkėm visą kambarį. Pamatau, ką pasidarėme. Su dovanomis klausimai įspręsti. Su visko kito irgi. Ir persirinkti, nes čia barakė taip šilta. Dėl to esu net užsidengęs biškį žoldas, kad nebūtų taip karšta, nes saulė taip prišildo, kad paskui sėdi ir prakituoji. O taip, ačiū, kad žiūrėjote šios nusipazos. Sutiksime ir toj su kitu, su kitais nuotykiais. Prenumeruokit, mylėkite save, mylėkite kitus ir kaip ir tiek. Bye bye. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Galvau padaryti gamingą, galvau šit kažką. Bet nusprendžiu šiandien to nedaryti, tiesiog perteikti savo dieną. Galbūt pabandėme perteikti kitokį vlogą stilių, dar nežinau, dar nemontuoju epizodą, bet jei montuosiu, tai pažiūrėsime, ar kitoks patiko jums ar ne, o gal lygo toks pats, nežinau. O šiaip, kaip ir tiek. Bye bye.